Apsaugokite mažylio odą su švelniomis Veleda priemonėmis kūdikiams. Labas, aš esu tėtis Simonas Urbonas ir kviečiu tave kiekvieną antradienį 19 val. Žiūrėti tinklalaidę Tėvai paprastai. Tinklalaidę rasite tėvų darželio portale www.tevudarželis.lt, TV3 Play ir TV3.lt. O ketvirtadienio vakarą tuo pačiu metu ir tėvų darželio YouTube kanale. Sveiki, sakau aš, tėtis Simonas, ir džiaugiuosi, kad vėl įsijungiate tėvai paprastai. Ir šiandien paliesime dar vieną temą, apie kurią šiaip vis daugiau ir daugiau šnekama, bet aš žinau, kad per daug niekada nebūna. Tai finansinis raštingumas. Ir šiandien su manim studijoje aktyvi ir versli 4 vaikų mama auklių agentūros daugiavaikė.lt įkūrėja Reda Zavackė. Sveiki. Labas, ačiū, kad atvykai. Bei labai daug apie finansinį raštingumą žinanti, išmananti. 3 vaikų. Mama, trijų vaikų mama, finansų ekspertė, ekonomistė, Swedbank finansų instituto vadovė Jūratė Cvilikienė. Labas. Labas ir kaip jaučiatės? Gerai. Viskas gerai. Įsivažiuosim. Reda, 4 vaikų mama. Taip. Kokio amžiaus vaikai? Vyriausia toj bus 8, o mažiausiai metai su puse. O tai jau, tu, tie jau tų du... Tai, tai jau aš, nes kol išvardini, praeina labai daug laiko. Tai aš tai visada taip taupau laiką. O kai vardu sakai, irgi jau turit raidėm, pavyzdžiui, pas mus yra A, V ir DA. Ir mes... Ne, vardai iš tikrųjų labai lietuviški, labai gražus, išskirtiniai. Tai Laisvė, nes gimė vasario 16, tada Vytis automatiškai, tada Gintas, kad ginti tėvynę, ir tada Meilė. Va taip, viskas... Tikrai gražus ir tikrai lietuviški. Taip. Ir vasario 16, mano sausio 13 gimė sūnus. Va. Nu, bet labai su viesulais, dėl to viesulas. Tai, o ar jau šnekate? Ir jeigu jau šnekate, kada pradėjote šnekėti su savo vaikais apie finansus, finansinį raštingumą? Taip. Yra tokia tema namie? Taip, iš tikrųjų apie finansus mes pradėjom kalbėti, dėdami jau į taupyklę pirmus pinigus, tai buvo gal kokių 3-4 metų, kai mes jau pradėjom taupyti. Kas tas taupimas, aišku, tie palaipsniui suvokimas, kam reikia taupyti, kaip išleisti ir panašiai, o dabar vyriausioji tikrai supranta, ką reiškia ir taupyti, ir šiek tiek net investuoti, nes jau ir su tuo yra supažinęs. Okay, pažiūrėjom, pakalbėsim. O tai, Jūrat, kada reik, nuo kada reik pradėti šnekėti šiaip? Nu, čia, kaip aš, tai nu, su manim nešnekėjo, bet dabar mes jau gal biškiai taip, ne? O toks yra, vat, 3 metų reikia? Ar... Aš galvoju vis tiek labai skirtingai bręsta vaikai ir tikrai tėvai mato tą vaiko brandą. Tikrai negaliu pasakyti, kad 3 ar 4 metai truputėlį skirtingai. Tačiau kas yra tikrai tas lūžio taškas, tai yra išėjimas į ugdymo įstaigą. Ir vaikas išeidamas, jis turi mokėti, susiskaičiuoti gražą, jis turi pažinti pinigus, jis turi, jeigu jam duodama kortelę, jis turi žinoti, kaip saugiai atsiskaityti, kaip pastikrinti likutį piną, nes pasikeisti, jeigu reikia, ir visus kitus dalykus, todėl kad jau jis gyvena tą tokį savo gyvenimą su pinigais, kuris gal mum atrodo labai paprastas, bet jam gali kelti iššūkį. Tai jis turi būti pasiruošęs išeidamas į ugdymo įstaigą, susiskaičiuoti. Nuo kada, galbūt kitas prieš pat mokyklą bus supažindintas, o žiūrėk ir nuo 3 metų, kai jeigu mato, kad įdomu tėvai, kad gali įtraukti kažkokias užduotėlės, tai labai gerai. Kuo organiškiau, tuo geriau. Čia nieko atskiro nėra, čia yra gyvenimo dalis. Okay. Ir turbūt ir kaip aš buvau vaikas, buvo gyvenimo dalis, bet mūsų nemokė. Nu, aš taip sakysiu apskrakšiai, nes nebūtinai čia visų nemokė. Nu, sakyk, manęs nemokė. Daugumos nemokė. Daugumos nemokė, gerai, daugumos nemokė. Ir mes taip ir neišmokom. Ar yra požiūris dar tėvų kaip toks matomas, kad... Nu, čia ir ne mes ir neturime mokinti, kad vaikas pats... Supranti, yra tokia, aš sakyčiau, esminė
nu, nežinau, problema, iššūkis, aš sakyčiau, todėl kad vis tik visi tyrimai, visos apklausos rodo, kad vaikai, kaip ir kitų žinių ir įgūdžių, taip ir apie finansus, išsineša daugiausiai iš savo šeimos. 90% turbūt jie gauna tų, ir kai dabar yra tokie netyrimai, kad iki 7 metų susiformuoja jau pagrindiniai tie įgūdžiai vis tik ir, na, šeimos tas yra labai labai svarbu. Tai čia, nu, klausimo, kad reikia kalbėti ir reikia augdyti vaikus nėra. Problema yra tokia, kad suaugusių žmonių finansinis raštingumas Lietuvoje irgi yra, na, labai vidutinis. 5 iš 10. Patys nežinom, nespėjam, nesuprantam, sukčiai vis daugiau ir daugiau pinigų pasiklendžia. 12 milijonų, girdėjau per žinias, kad praeitais metais tiesiog, sugebėjo geometrinė progresija. Nukosėt. Vis didėja ir daugėja ir jie vis išmintingesni, atsiskaitimai sudėtingesni. Suaugę patys nelabai žino, kaip išmokti arba atsirinkti tuos šaltinius. Tai išmokyti vaikus irgi nėra labai paprasta. Kad reikia, tai taip. Klausimas, kaip išmokti patiems suaugusiems ir kaip jiem domėtis, kad jie galėtų su vaikais pasidalinti tomis žiniomis. Kaip aš galiu mokyti, jeigu manęs nemoko arba aš pats nemokėjau. Ką reikia tėvams daryti? Nuo kur tada čiuptis, jeigu vat, supranti, kad esi ketvertas šitoj skaliai, ką daryti, kur mokytis, ar knygų užtenka tiesiog vat, pats? Tai, žinai, aišku, tu informacijos begalė ir pats pastebėjai, kad vis daugiau apie tai kalbama, ar ne, ir kaip mokomės būti gerais tėvais, kaip mokomės kalbėtis, gerbti savo vaikus, atsižvelgti jų emocijas, mes daug dalykų mokomės daryti kitaip, negu darė mūsų tėvai. Tai čia irgi mes turėtume mokytis ir suprasti, kad tai yra tikrai labai svarbu. Finansinė sveikata, ji yra kasdien svarbi mums, kaip psichinė, kaip fizinė sveikata. Aš nesakau, kad čia kažkokia konkurencija yra, bet ji irgi yra labai svarbi. Ir ją domėtis irgi reikia. Kažkam knygos, kažkam podcastai, svarbu, kad tie šaltiniai būtų patikimi. Kaip atsirinkti, nes aš pati matau socialinėje erdvėje, tiesiog kaip grybai po lietaus dygsta finansų konsultantai, kurie siūlo įvairias paslaugas, bet kaip atsirinkti, na, tiesiog gana sudėtingas klausimas. Aš nepasitikėčiau daugeliu iš jų, tai vat man būtų turbūt labai svarbu, kaip aš galėčiau atsirinkti tą žmogų, kuris man padėtų, tą šaltinį. Na, tai vis tiek turbūt reikia žiūrėti, ką jis atstovauja, tiesiog ar tai yra kažkokia institucija, ar tai yra kažkokie brokeriai, kurie suinteresuoti parduoti kažkokią paslaugą tau. Ar apskritai tas žmogus turi bet kokį išsilavinimą, nes na, būna ir manęs kartais klausia, aš gaunu žinutę, ar jūs galite pakonsultuoti šeimos finansų klausimus. Aš sakau, ne, aš nesu šeimos finansų klausimų ekspertė. Tai tikrai reikėtų sužinoti, koks tai yra ekspertas, ar jis yra. O galų gale, na, mes turime oficialiai veikiančių institucijų, konsultacijos nekainuoja. Tai galima tiesiog nueiti į savo banką ar į savo, nežinau, mokėjimo kažkokį, kuris teikia paslaugas ir klausti. Klausti, domėtis, žiūrėti. Aš galiu papildyti gal iš savo pusės, kaip aš apskritai pradėjau domėtis ir kaip perduoti vaikams tą informaciją, nes tai tikrai galbūt, man atrodo, viskas suprantama, viskas aišku, va čia stovi bankomatas, aš nueinu iš sėmų pinigų. Vaikui vis dar gali būti neaišku ir atrodo, kad ten tiesiog pinigai lyja, tu įdėsi kortelį, ištrauks pinigus ir nėra jo kažkumo. Ir kaip tą teisingai paaiškinti, tai būtent aš atradau nuostabią lektorę, tai būtent Viktorija Vėgelytė, ir ji nuostabiai paaiškino tiek man, kaip man paaiškinti vaikui, kaip viskas vyksta, tiek pačiam vaikui, nes yra ir vaikųgi kursai, kurie mokosi finansinio raštingumo, tai jinai ėjo į tą kursą ir jau jinai man pasakojo, kaip jinai puikiai supranta apie pinigus, vat būtent apie tą investavimą ir viską. Aš tiesiog išpūtų sakys, sėdžiu ir klausau, kaip puikiai vaikai sugeba priimti informaciją, jeigu ji ir yra pateikiama, vat būtent profesionaliai. Tai atrasti tą savo ekspertą, aš manau, kad reikėtų, kaip tai būtent galbūt pasiklausinėti rekomendacijų, kažkur eiti kažkokias įstaigas, o galbūt tiesiog ateis, vat kaip man tiesiog iš dangaus nukrito žmogus, kuriuo tikrai galiu pasitikėti ir po šiai dienai mes puikiai. Na, gerai, kad nukristų tas. Ne, kaip, bet aš gal noriu tik papildyti informaciją, bet jeigu jau ruošiamės
tiesiog investuoti ir kažkokią platformą ar taip toliau, tai čia jau tikrai reikia patikrinti Lietuvos banko puslapyje, galima taip, taip. Patikrinti, ar tikrai, nu, visai nesenai girdėjau apie moterį, kuri 50 tūkstančių investavo į platformą, kurios nėra. Mhm. Tai nu, man sunku suvokti tikrai žmogaus pasitikėjimo lygį, bet pasitikrinti oficialiuose šaltiniuose galima, na bent jau platformas, ar ne, kaip taip, konsultantus taip. Pasitikrinti, tai turbūt rekomendacijų pagalba galima. O su tavim tėvai kalbėjo, Reda? Nelabai, iš tikrųjų pinigai buvo tabu tema, ten paklausti, kiek uždirbė, aš neįsivaizdavau, kiek mano tėvai uždirbė, aš neįsivaizdavau, kiek mes išleidžiam, neįsivaizdavau, kaip elgti su pinigais ir tikrai ilgą laiką turėjau problemų kaip vaikas su pinigais, nes kiek gaudavau, aš gaudu kiekvieną dieną ir manau, jau tai buvo negeras sprendimas, nes aš savo vaikui duodu vieną kartą per savaitę ir tas gavimas kiekvieną dieną man ir būdo dienos limitas, kiek aš turiu išleisti ir aš visada iki centų išleisdavau. Ir tai aišku atėjo man į ateitį iki šios dienos ir aš turėjau labai stipriai su savim susiimti, kad pradėčiau pati taupyti, kažką investuoti, daryti su tais pinigais ir tinkamai pradėti elgtis. Va, kaip su tais, pavyzdžiui, Jūratė galvoji, su tais dienpinigiais? Va, čia irgi yra klausimas. Mes sumalam į vieną truputėlį. Aš pati pastebiu savo vaikam duodam. Tai kam skirti tie pinigai? Labai svarbus klausimas yra. Jeigu tai yra skirti pinigai, dienpinigiai, tai yra maistui, talonėliui, nežinau, būreliui, ar ne, tai yra vienas dalykas. Kada jie turėtų būti duoti? Aš tikrai tikiu, kad tėvai turi teisę ir paklausti, ar jie buvo išleisti maistui, būreliui ir kažkam kitam, ar ne. Tai čia yra vienas dalykas. Kišenpinigiai tarsi apibrėžtų, kad tai yra duodama tau, nuspręsk pats, ką su tuo darysi, ar ne. Ar tu taupysi, ar tu išleisi per dieną, per savaitę. Dar vaikas gauna ne tik iš tėvų, iš senelių, dovanų, gimtadienio, ar ne. Tai visai nemenkus biudžetus kartais valdo tie mūsų vaikai. Tai šitie pinigai, kurie yra jau skirti jam, tai jie ir turėtų būti skirti jam. Mes, aišku, galim patarti, bet na, to kažkaip labai jau kontroliuoti, kokia prasmė, kaip išmokstas vaikas. Geriau tegul jis mokosi mažesnėmis sumomis ir bankrutuoja, mano vienas vaikas yra bankrutavęs. Parėjo iš parduotuvės ir sako, aš bankrutavau, norėjau nusipirkti, kortelį pinigų nėra. Tai taip, labai geras dalykas, aptarkim, kas čia nutiko, kaip ta kortelė, ar ne, ištuštėjo. Bet, ir bankrutavo, būdamas 10 žmogus. Tai va čia yra, labai reikėtų atskirti, kam mes duodame pinigus, koks yra susitarimas, ir tada nuo to priklauso, kiek mes galėtume kontroliuoti tą išleidimą. Kaip mes turėtume, kaip tėvai būtų atsakingi. Aišku, visada turbūt tėvų atsakomybė užtikrinti, kad už tos pinigus nebūtų perkamos kažkokios medžiagos, kurios kenkia vaiko sveikatai ir kitus dalykus. Kaip? Aš savo vaikam pervedinėju tik elektroninius pinigus ir visiškai nebijau prisipažinti, kad aš ir jie žino, aš žiūriu, kur jie yra išleidžiami. Tai yra, aš kontroliuoju, kad matyčiau, kur tai yra išleidžiama. Ir dideli tavo vaikai, o ne? Na, vienas 18, jam suėjo jau 18 ir man atjungė jį, aš nebematau. Nors jis 12-okas, tai aha. Labai jokinga, kad aš turiu dar pervesti jam dienpinigius ir pateisinti jo pamokas, bet jo išlaidų jau nebematau. Tai bet aš manau, kad jau aš galiu jo pasitikėti. Nu, tai taip, aišku. O dabar apie šiaip truputį nukrypkim. Verslį. Daug darai. Kaip finansų žiūrėt, bet kaip žiūrėt ir savo laiką, ir prioritetus, ir ne, nu, vat, žodžiu, tarp tų visų dalykų atrasti laiko ir kiekvienam vaikui, ir vyrui reikia. Tai kaip tu sukiesi ir darai? Vat laikas yra skaudžiausia tema. Nu, nes jis irgi pinigai, ar ne? Laikas pinigai. Resursas, tai. Iš tiesų, aš turiu nuostabią pagalbą, tai savo vyrą, kaip ir negaliu vadinti pagalbą, ar ne mūsų abiejų vaikai, bet man tai yra nuostabus ramstis, nes mes labai puikiai skirstom ir ačiū Dievui, kad mano vyras gali būti namuose, jis tėvystės atostogose ir nuostabu yra tai, kad taip, aš kaip mama puikiai moku užsiimti su vaikais būti, bet kai jisai yra su vaikais, aš dar geriau jaučiuos, nes aš žinau, kiek jis įdeda pastangų buvimo, jis atrodo niekada nepavargsta, jis gali jais tiesiog užsiimti. Nu, tie vyrai kokie.
Ir tobulai, tai nesijaučiu vat, bloga mama ar ten, kad Aha. palieku vaikus ir panašiai. Tai labai džiaugiuosi, kad yra kol kas šita galimybė. Ir tai dėl to taip dar galiu skirstyti. Kai bus jau paskui, matysiu, bet vat, turiu auklę agentūrą, tai mano auklės ateis į pagalbą ir pabūsiu. O tai čia ta agentūra ir nu, kaip, vat, kaip jinai atsirado, dėl ko? Tai būtent taip ir būtent atsirado? Būtent iš poreikio, taip, Aha. nes aš mačiau, kaip realiai byra mano santykį su vyru. Kaip Na, tai nebuvo jau, viskas taip gerai. Taip, taip, kaip mes jau einam atskirai, nes... Tiesiog jisai ten su vaikais dieną, aš kažkur darbuose, grįžtų namo, vėl mes kažkokiuose savo reikaluose, lyg kambariokai, nebe, visiškai nebėra vyro ir žmonos mm-hmm. santykio. Kažkoks jausmas ir panašus, supranti? Kažkas man irgi taip, žinai. Taip vat. Ir tada atsirado ta idėja, kad tokių šeimų kaip mes yra labai daug. Tikrai. Ir netgi vieną vaiką turint, turėti kokybišką gerą santykį su vyru jau yra iššūkis, tai tos auklės nu, yra tobulas išsigelbimas ir būtent mano auklio agentūra ir atsirado taip, kad išleisti valandomis, nes tai yra valandinės auklės, kurios ateina, bet ne tik pabūna, o ir dar užsiema lavinančią veiklą su vaiku, kai tai tu iš vis gali jaustis labai gerai, kad tu palieki tą vaiką, sukdoma veiklą, stebi per kamerą, žiūri, ką veikia, kad iš vis galėtum jau saugiai, ramiai ir vat, būt pasimatymę su vyru. Ir man tai, nežinau, išgelbėjo santoką, išgelbėjo viską, ką galėjo, mano energijos resursą ir mano vyro resursą tam, kad mes galėtume va taip kokybiškai gyventi. Ir po to senatvėje už rankus kabinę vaikščioti, nes vis dar... ar planavo tokią didelę šeimą ir šiaip prieš planuojant ar paskaičiavot, kiek va tokiai šeimai pinigų reiks? Jo, bet su tais skaičiavimais šis sudėtingiausias dalykas. Šis Svetbankas padarė nuostabų dalyką man. Atnaujino programėlį į tą, kad matau dabar išlaidas apačioj, nebuvo iš tos lentelės niekada ir aš niekada nemačiau, kiek mes daug išleidžiam. Kiek tas šeimos biudžetas yra, nes aš tikrai galiu prisipažinti, aš neseku šeimos biudžeto. Aš džiaugiuosi, kad uždirbu gerai, man užtenka ir viskas yra gerai ir važiuoja taip, kaip reikia. Bet niekada taip neskaičiuodau. Tai, bet viskas yra gerai, ne tam vaikus gimdom ir kai buvo klausimas ar planavom, tai ne, Aha. aišku, visada planavau du, kaip visi tradiciniai tėvai, kurie nori tiesiog dviejų vaikų, bet gavos keturi. Ir viskas gerai. Ir tikrai labai džiaugiuosi, nes kiekvienas vaikas į mano gyvenimą atnešė naują energiją, naują projektą, naują idėją, iš kurios dar daugiau uždirbau, dar geriau gyvenau ir, nu, žodžiu, tobulai. Tai važiuojam toliau, jau čia kiekvienas vaikas atneša. Ne, aš manau, kad jau laikas sustoti, man 28 ir jau galėsiu... augindama vaikus ir pati toliau varyti su savo veiklom ir kai jie užauks, aš vis dar būsiu jauna, pagankamai energinga ir tada galėsiu dar naujas. Nes dar. Dabar va, prieš tai turėjom podcast'e temą ir pasisakė, kad dabar vidurkis Lietuvos jau pakilo iki 28 metų, kada susilaukė pirmojo vaiko. Tai reiškia, tik tais gali būti pradžia, dar čia prieš 10 metų 23 buvo. O reikia, Juratė, paplanuoti prieš kaip nors vaikus, ar mes čia galėsim jos išlaikyti? Ar... Nu, ciniškai, ne, čia taip skambėtų. Turbūt aš kažkada girdėjau palyginimą, kaip jaustumės, jeigu tavo tėvai būtų lyginę, žinai, tu gimsi ar žigulį nusipirks toks. Tai turbūt taip mažai kas svarsto ir iš meilės gimsta dažniausiai vaikai. Bet ką reikia žinoti, turbūt, kad daugelis šeimų ištinka krizės ir jos labai dažnai būna susijusios su pinigais, su finansais, su galimybėmis. Ir kad teks kažkuriam vienam kurį laiką likti namie, kad sumažės pajamos, padidės išlaidos, nes nelabai galbūt paprastai į darželį valstybinį gauti vietos, reikia, jeigu privatų, tikrai milžiniškos išlaidos. Mm. Vaikai sirgs, žodžiu, ir tas atsilieps tobulėjime ir įvairiuose kitokiuose dalykuose. Tai yra finansinis aspektas ir mes visi daugia vaikai, tėvai čia, tai tikrai žinom, kiek tai kainuoja. Ir 10 vaikų per 3. 10 vaikų, tai tikrai tas yra ir aš manau, kad neskaičiuoti, bet aptarti šeimoje, kokią mes turim problemą, ne tai, kad
kad žmonės neplanuoja savo šeimos finansų, tai tikrai jūs esate absoliuti dauguma. Dauguma neplanuoja ir labai retai, kas žiūrit, gerai, kad programėlė sugrupuoja, bet ir tai mes ten žiūrėti nenorim, po kokiu atostogu. Aš tai nenoriu žiūrėti tos išrašus. Nesinori ten žiūrėti, bet kas, kur aš manau problema, kad mes nesikalbam ir poroje, tai yra irgi tabu tema. Kaip tie pinigai nutarsi toks nemalonu ir aš jau nesakau, ten tikrai mes nesam kaip Amerikoje ar nenormalu klausti, kiek tu uždirbi, kokias tavo metinės pajamos, pas mus paklaus per giminių kokį susiejimą ar ne, koks tau, kiek tu uždirbi. Tikrai niekas tau neatsakys ar palaikys, kad tai netaktiškas netgi klausimas. Bet šeimoje su artimiausiais mes nesikalbam. Kad aš galbūt jaučiuosi blogai, ar aš norėčiau išeiti dirbti, ar man trūksta kažko. Jau nekalbu apie tą smurtą ekonominį, kuris irgi yra šeimose. Kuomet, nežinau, iš vieno iš atima, nu, nežinau, jis turi prašyti leidimo išleisti pinigus, ar ne, manipuliuojama yra, ten neleidžiama dirbti, kaip kontrolės forma, tai irgi yra smurtas realiai finansinis. Tai ir dar kas labai svarbu turbūt yra tai, kad gyvenant santokoj priimti sprendimai, jie lieka abiems ir tenka girdėti, nu, nedaug dieve niekam tų skirybų, bet jos labai dažnos Lietuvoje. Taip, ir vis irgi augantis. Ir tada sužinau, kad pasirodo ir aš atsakinga už vyro įsipareigojimus, vyras atsakingas už mano įsipareigojimus ir aš turėsiu juos išmokėti. Tai tikrai kalbėtis, reikia rasti laiko tam, galbūt vieną pasimatymą. Dar prieš susilaukiant vaikų ar net susitokiant, aptarti tos tikslus, savo norus, nežinau, pasidalyjimą, kaip šeimose buvo elgiamasi. Neromantiška, bet, manau, labai padėtų. Pakalbat? Pakalbam, nėra. Kiek? Tai linksmiausia tema turbūt kalbėti apie tai, bet tikrai stengiamas nuo širdžiai pakalbėti, kad ir kartais patylim, nuryjam, bet toliau kalbam ir sprendžiam, kaip daryti. Bet man kažkaip stebuklingų būdų, nežinau kaip, reikia pinigų ir jie atsiranda. Reikia pinigų ir jie atsiranda, nes aš visur ieškau galimybių, galbūt ir taip, pas mane toks visada buvo pozityvumas, ieškojimas kažkaip vis geriau, fainiau, paprasčiau. Tai va, tai aš visada buvau atvira viskam, visiems pasiūlymam, kažką reikia padaryti, gerai, varom, darom, ir iš to, ir visada ateidavo tie pinigai. Ir kažkaip, nežinau, kur čia pabelsi, bet niekada dar nereikėjo blogai jaustis arba blogai gyventi. O kaip šiaip finansinis raštingumas Lietuvoje, pavyzdžiui, yra statis per 10 metų čia gerėja dalykai, yra kažkokie skaičiukai, kad, nu, pozityvumą truputį. Visai nesenai EBPO, Europos plėtros bendradarbiavimo organizacija, paskelbė naujausius rezultatus prieš porą mėnesių ir tikrai po labai ilgo laiko, gal 15 metais buvo ar 17 toks trumpas pakartojimas, tai labai laukti rezultatai suaugusių žmonių finansinio raštingumo. Labai visi džiaugiasi, kad Lietuva galų gale pasiekė vidurkį Europos šalių, ir nes mes nesiekdavom su tomis žiniomis. Blogesnė naujiena, kad vidurkis pakrito. Tai yra visų pakrito vidurkis. O kodėl? Dėl to, kad visų dėtingesnės ir buvo įtraukta naujų parametrų, elektroninės paslaugos, labai greitai vystosi šitas rytis be galo ir dirbtinis intelektas ir žodžio atsiskaitimai. Žiūrėk, kokie grini, kortelės nebereikia, telefonu atsiskaitom, skrolindami atsiskaitom. Aš tik tai prieš 2 mėnesius pasidariau šitą dalyką. Ar telefonu? Nu, nes aš žygiavau į žygį vieną ir Latvijoje. Ir pamečiau kortelę. Ir visi man rašo, taigi viską galėjai telefone turėti ir tipo, aš galvoju, kodėl aš neturėjau. Ir tada, bet iš to susikūrė kontribir, žmonės man pradėjo aukoti, viskas galasi neblogai. Bet ir po to susikūriau ir dabar, nu, kaip, jau kaip dedukas. Tik tai su telefonu. Opa! Ir žiūriu, žinai, ir galvoju, kokia nesąmonė, aš dar jaunas žmogus turėti šitus, bet kažkaip, vat šiaip pro pirštus buvau praleidęs, nes čia taigi jau normalu, jau čia nieko neturėtų stebinti. Nu, labai greitai tas vystosi ir tikrai tų žinių mums trūksta ir įgūdžių, nu, tikrai nėra taip greitai. Todėl labai vidutiniškai tiek mūsų paaugliai, 15 mečių yra matuojama, tiek, sakau, 50 ten priklausomai. Jeigu mes kasdienius dalykus visai neblogai mokam atsiskaityti,
pasižiūrėti sąskaitos išrašus ir taip toliau. Tačiau, vat, kai jau mes kalbam apie kažką sudėtingesnio, palūkanas pasiskaičiuoti, kas čia dabar vyksta, kas tas euriboras yra, kaip iš karto atsidusosi. Aš nežinau, man tas pravirda ir aš ir va, nežinau, aš žiūriu nefinansinį, neraštingas esu žmogus. Tai bet labai žinok, esi normalus žmogus, tikrai. Kas tas euriboras yra? Tarp bankinių palūkanų normą. Kuri tikrai pakilo, žinok. Jau pradėjo kristi, net. Va, nu man sakė, pasiimt ten kas pusę metų ir žiūrėk, kad nes viskas čia bus gerai kažkaip. Taip, nu tai iš tiesų yra tų dalykų, kurie labai kažkaip sudėtingai gal ir vadinami. Ir iš tiesų yra mažai žmonių, dėl ko mes su tavim ir knygą parašėm kažkada mažiukam. Todėl, kad mažai žmonių, kurie paprasta kalba pasakytų, išverstų. Aš kartais sakau, reikia išversti. Turbūt, taip. Tuos dalykus į žmonių kalbą ir man nepatinka mitas, kad tai yra sudėtinga, aš dažnai girdžiu investuoti sudėtinga, rizikinga kažkiek taip, kaip ir automobilį vairuoti. Pradedi su žaliu lapu, mažomis sumomis, mažomis apsukomis, nelieki ten į lenktynės, ar ne, bet tai tiesiog pradedi ir darai, nes kai mes girdim labai sudėtinga, kažkam čia ne moterim skirta, dar taip kartais man tenka išgirsti, tai ir visi ir laikosi taip patokiai, išmokstama. Turim išmokti. Ne, norėčiau, nu va, tai investavimą, ar ne, kalbėjom, kad jau ir dukra. Bet žinai, tas investavimas nėra kažkoks labai sudėtingas dalykas. Mes dar tik po truputį tos žingsnius tokius dedam apskritai, kas tai yra. Nu gerai, nes, pavyzdžiui, aš tai ir nepadėjęs, o va, kaip tik su operatorium vakar šnekėjom, kad, nu kad turbūt dirbam tokius darbus, nu, tokių paslaugų sferui, žinai, kažką, kur nu, biznio klasė jau nepaskraidysim, nu, nežinau, kiek sakom, prifilmuoti reikia ar ką, kad, nu, nebe išeis. Tai kažką reikia daryti, nu, kad galbūt tai kažkada virstų į, nu, galimybės didesnės. Ir vat, o taip susižiūrėjom, kaip, ką. Ir va. Ir štai mes kalbamės. Nu, tai tu pasaky, kaip čia tie mažiukai žingsniukai, žiūrėk. Klausyk. Tai maži žingsniukai iš tikrųjų irgi buvo patarimas būtent iš tų kursų, kad tiesiog turėti tris mažus slovikėlius ar ten stiklinaitas, bet iš tikrųjų užsirašyti tam, pavyzdžiui, kur tu nori investuoti. Ir ten užsirašė jie tris dalykus. Tesla, bet čia ne mašina, ta prasme, Tesla, šitos, jo akcijos. Akcijos. Ja. Tesla, dar ten kažkas, nu žodžiu, ir trys variantai. Ir jie ten, aišku, pradėjo nuo centų, ar ne, dėliojo ten centus, ir jau kitą pamoką, realius rezultatus pasakė, va, tas tiek nukrito, tas tiek pakilo, tai vieną slovikėlį dadedam ten 12 centų, iš kito išimam 15 centų ir panašiai. Ir jau, bet kodėl turiu išimti, o kai dėti, tai klausimo nekyla kažkodėl, o kai reikia išimti, jau tas krito akcija. Aha, o kaip jinai nukrito? Tai va, tokie maži žingsneliai ir buvo jos tie investavimas. Tikiu, kad va, jau dabar dar truputėlį paaugus, jinai tikrai galės pradėti investuoti su kitom programom, Etsy ir panašiai. O yra kaip vaikams taip tokį, vat, tą finansavimą? Nu, 8 metų iš tiesų labai gabi, turbūt, kaip ir mama, tokia versli gabi mergaitė, aš suprantu, ar ne, kuri domisi. Gerai, aišku, gerai, jai kyla klausimų ir tai yra nuostabu ir jai įdomu, šiaip vaikam įdomu yra investavimas. Toksai pas mus studentai, kai ateina kartais atlikti praktikos, tai jeigu paklaustum, kur tai visi investuoti, visi, žinai, ir įsivaizduoja kaip Wall Street'o, vilkai ten, ten tik akcijos krenta, kyla ir taip toliau, tai tas pasaulis tikrai įdomus yra vaikams, galima to pasinaudoti ir pasakoti, bet vėl investavimas, jis yra susijęs su rizika ir mes girdime apie labai visokas padirbtas svetainės ir panašiai, todėl aš sakau, kad vaikai, jie gali kartu, galima, pavyzdžiui, vaikai gali investuoti į tėvų banką ir duoti tas savo santaupas, palaikyti tėvams ir gauti už tai palūkanų. Tai vis tiek yra jau investicija, jie supranta, kad aš neišleidau tų pinigų ir man auga palūkanos, galim paskaičiuoti, kokios jos čia yra. Ir akcijos, aišku, vėliau ateis, gal dar kiek sudėtinga, bet pradėti nuo tokių. Na, žodžiu, apie ką mes kalbam, apie tai, kad tavo pinigai gali išlaikyti savo vertę arba ją auginti, nes nieko nedarant, jie nuvertėja. Ar ne? Kas
yra infliacija, tada galima pakalbėti su vaikais. Ir tada jiems pasidaro įdomu, tai kaip čia galima užauginti tą pinigėlį ir ten, kokie ten yra būdai. O vėliau jau 16, 17, 18 jaunuoliai, aš tikrai turiu tokių pavyzdžių ir investuoja aktyviai. Aišku, bitkoinai visiems labai įdomus ilgą laiką buvo. Kaip instrumentas. Viskas, kas nauja vaikams yra įdomu ir jeigu kažkokiomis nedidelėmis sumomis, mažais žingsniais atrandama yra, tai puikus pamatas ateičiai. Vėl tėvų reikia pagalbos. O gerai, nu, tai o kaip tėvam pradėt, pavyzdžiui? Yra kažkaip... Paprastas kažkoks, nu vat šiandien paimti, žiūrint. Tai, aš truputį irgi nelabai mėgstu, kai mes sakom, investavimas labai siūrai. Investavimas iš esmės yra, padarau kažką šiandien, kas man atneš daugiau vertės po 10 metų, ar ne, arba rytoj. Tai netgi, kai aš investuoju į savo protą, į savo verslą, į savo kažkokius gebėjimus, ar ne, mes su vaikais galim šnekėti, nu tai atneš tau naudos, tu iš to gausi galbūt geresnę specialybę, įsigysi, tai irgi yra investavimas į save. Bet jeigu mes kalbam apie tai, ką man daryti su savo pinigais, aš turiu kažkokią sumą pinigų ir aš noriu, kad jie neprarastų savo vertės. Tai ką lietuviai labiausiai mėgsta? Nekilnojamas turtas, numeris čia vienas. Čia mažai neužtenka. čia, žinai, nu, garažą nupirko ir nuomoja, žinai, bet vis tiek, kad aš galėčiau pačiupinėti. Auksas labai svarbu, aš galiu pasižiūrėti, pamatyti, ar ne? Nu, indėliai, kurį laiką, ten tada vertybiniai popieriai, kurie turi tą geresnę garantiją, obligacijos, ar ne? Nu, akcijos jų pačios būtų turbūt rizikingiausios, bet ir daugiausiai uždirbančios. Kaip išvengiam šitos rizikos? Mažomis sumomis nuolatos. Reiškia, po labai nedaug aš investuoju į skirtingus instrumentus ir tikrai investavimas yra ilgalaikis procesas. Čia nebus taip, kad va, dėl čia pasiėmiau daug, ne? Ir tada, jeigu aš žiūriu, kaip krenta kyla, tai man dar ir širdis gali sustoti. Žinai, tai va, nereiktų taip galvot, nereikėtų. Kad taip viskas vienas. Čia kaip su pensijų fondais, tai. Ten jie labai suviruoja. Vienais metais minus 5%, kitais plus 3. Ir tada visi reikia atiduokit pinigus. Dėl to žinau. Ir visi žmonės taip žiedu tų vienų metų rezultatas, kaip bet žiūrėkit, reikia žiūrėti 12 mažiausiai. Taip, va, matosi profesionalus iš karto investuotojas. Ir kad čia sakėt mitas kažką, kad moterims ne vieta, tai aš galiu sakyti, kad sugriovė mitą, nes aš čia sėdžiu žaliausias, nors tu žaliai apsirengus, bet aš čia sėdžiu žaliausias. O ar jūsų vaikai žino, ką dirba jų tėvai ir kiek uždirba, pavyzdžiui? Taip. Nu gerai, apie vyriausią, ne, kalbam. Taip, tikrai žino, kiek aš uždirbu ir kiek aš išleidžiu, nes aš rodžiau programėlę. Sakau, va, mūsų išlaidos šį mėnesį buvo nemažos. Kaip tik paskutinė, ar ne vakar buvo diena, tai beveik 4000 eurų, ne, ir svarodote, 4000 eurų, o dieve, kiek daug pinigų, mama milijonierė. Sakau, nu ne, mama, ne milijonierė. Tūkstantierė, pat mane sako. Tūkstantierė. Nes, nu, sakau, viskas gerai, sakau, bet mes ir pramogavom, ir aš papasakau, kur mes buvom išvažiavę, kad čia buvo šį kartą daugiau tų išlaidų ir panašiai. Tai vat irgi labai svarbu su vaikais bent po truputį komunikuoti, kodėl vieną kartą ir tos pajamos didesnės, mama daugiau dirbo. Mama vedė paskaitas, mama tą ir tą, tada mama daugiau ir uždirbo, galėjom daugiau išleisti. Jeigu mama neuždirbo, nebuvo tokių papildomų pinigų ten labai daug, tai mes tiesiog gyvenom normaliai. Bet jeigu mama, žiūrėk, jeigu mama uždirbo daugiau ir išleidžia, reiškia, bet čia leidžiu jo, kaip čia pasakyti, kartais tikrai leidžiu tiesiog pagyventi, aš esu toks žmogus, tu niekam nepažadėtas rytojus, nu niekam. Ir ten labai jau nueiti į kraštutinumus ir kažko ten neleisti visada varžytis, ten taupyti nuolatos ir panašiai, viskas yra okei, nes aš vis tiek logiškai galvoju apie rytojų, bet ir leidžiu kartais tą kontrolę, nu ne visai taip, nu, tiesiog šiek tiek nuleis žemyn, nes aš tikrai nežinau, kas atsitiks rytoj. O kaip, reikia kontroliuoti labai? Niekas nežinom, ar ne, paskutiniai kokie 4 metai, tai taip supurtė visų galvas, man atrodo, ir tikrai stebėjau aš tokių tikrai pasakymų, nereikia, neverta taupyti, viską išleidžiam šiandien, ar ne, normalu, psichologija, pinigų leidime psichologija tokį vaidina didelį tikrai, ir aš man tai labai patinka, ką aš girdžiu, ir žinai,
labai užkontroliuoti, tai kaip su tom dietom? Jeigu tu labai užspausi save ir čia nieko savo neleisi, tai paskui ir dar daugiau turbūt išsileisi. Tai balansas visur yra, nu, visose gyvenimo srityse yra be galo svarbus. Tai ką mes dirbam? Tai aišku, kad mes norim džiaugsmo, mes norim keliauti, mes norim pramogauti, mes norime skaniai valgyti ir pinigai turi tikrai nešti mums džiaugsmo, bet ir saugumo. Tai jeigu aš tikrai žinau, aš ten gavęs pinigus kažkiek atidėjau ilgalaikį taupimą į rezervą, aš kažkiek investuoju, man būstas galbūt tenkina pilnai mano ten, nežinau, poreikius ar ne, neturiu aš planų ten kažkokių, ten vyras galbūt taupo kelionėje ar panašiai, tai nuostabu. Nuostabu. Tai reikėtų turbūt irgi taip sveikai žiūrėti ir nuostabu, kad kalbatės, man atrodo, su vaikais. Dar labai, gal man taip patiko visai nesenai tokį straipsnį, skaičiau, atkreipti dėmesį, kaip mes kalbam su savo vaikais. Mhm. Nes viena pasakyti yra vaikui, mes negalime savo to leisti kažkokio daikto, kurio jis nori. Kitas dalykas yra pasakyti, pavyzdžiui, paskaičiuokim. Ką mums reikėtų padaryti, arba kiek mums reikėtų pataupyti, kad mes galėtume nusipirkti šitą daiktą, žinai. Mm. Ir tas atveria visai kitą perspektyvą vaikui. Ir reiškia, mes šiaip atveria galim, pokalbį, o ne uždaro. Atveria pokalbį, žinai. Arba, žinai, dabar ne prioritetas, dabar mes ruošiamės kelionį, jį mums kainuos tiek ir tiek. Bet tikrai galim įsirašyti prioritetų klausimą ir kažkokį sąrašą, kad mes norime to daikto. Tai didžiulė galia yra mūsų rankose atverti vaikams, parodyti, kad tu gali užsidirbti, tu gali turėti pinigai, kaip jūs sakot, mm-hmm. vat, darai ir uždirbi, ar ne, kūrybiškai žiūrėti. Nes aš galvoju, ar gerai mes čia, pavyzdžiui, Edo Širino koncertas bus ir kaip ir galvojom čia visiems, nu, mes galvojom pirkt, bet tada žmona sako, bet čia jeigu visi taip norim, tai turbūt reiktų visiems ir pasidalinti ir buvo klausimas. Ar vaikai nori, jie ten nori ir tada paklausėm, ar jie nusipirks bilietų savo, nes mes su mama kaip ir nusipirkom. Ir va galvoju, ar čia gerai, nes aš jau kaip ir planavau, tai vis tiek nupirkti toks šeimos ir atsirado du, kurie nusipirka. O vienas sakė, aš ir tas mažiausias, kur mes neturim, kur palikti. Ir aš dabar nežinau, ką man čia reik daryti. O jisai neturi, ar jis nenori? Nenori. Ne, kaip su 130. Ne, sakė. Tai pasverta buvo turbūt. Tai, tai kaip kartais galima perkelti šitus dalykėlius ant savo vaikų, pavyzdžiui. Nu, nes kaip ir, aš nežinau, čia skaitosi, čia dar aš turėčiau čia tai daryti, ar vat galima taip pasilgbiškis su jais. Aš tai manau, kad, o kodėl ne? Tu toks visai geras klausimas. Ir matai, kiekviena šeima turi savo kažkokius tai taisyklės. Ir tai yra gerai. Atsinešam iš tėvų, vieni moka vaikams už pamokų ruošimą ir kambarių tvarkymą, kiti nemoka ir turi argumentų, kodėl ar ne. Pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstijose populiarų vaikam daugiau mokėti, apie tai atviriau kalbėti. Rytų kultūrose, kiek aš domėjausi, nekalbama yra su vaikais apie pinigus, stengiamasi nekalbėti iki atitinkamo amžiaus, tai yra visiškai suaugusių sritis ir tokia kultūrinė tarsi terpė, ne? Lietuva labai per vidurį. O tie vat iš rytų pagal finansinį raštingumą yra žemiau mūsų, ar ne, pavyzdžiui? Nu, žinai, kinai gal ten visai aukštai yra pagal visus mokymosi parametrus, bet čia, nu, tiesiog gal mokymosi kažkokia platforma, bet estai, mūsų kaimynai estai pirmauja ir tiek suaugusių, tiek paauglių finansinio raštingumo žiniuose ir kitose dalykuose. Tai vat nereikia toli žiūrėti, žinai, jie visai šalia mūsų. Tai jeigu jūsų šeimoje yra tokios taisyklės, kad pramogos yra aptariamos ir nutariama, žinai, kad mes čia nuspręsim, kas nori ir prisiemam atsakomybę. Nes aš tai nenoriu, bet važiuoju, nes dabar jau visi nori, tai ir man, nes man kažkaip, o kaip... Tai ką darysiu su to mažiuku? Nežinau, tai atgalvojom, gal gimtadienis ateis ir kaip nenori, tai čia vėl. Tai gal važiuos pas mačiutę turbūt ir viskas, čia galbūt irgi reiktų į norus atkreipdėmės, o ne visur tasytis tą vaiką, žinai, jis nori ar nenori. O vat, pakalbėjom apie mokėti už tam tikrus darbus namie. Gauna už tam tikrus darbus? Tikrai ne. Už jokius net? Tikrai ne. Yra pareigos namuose, tavo lova, tu ją ir turi pasikloti.
aišku, indų mes, jie tiesiog gražiai pavalgo, mano vaikai dar, aišku, maži būtų, vyresni jau patys plauti indus, bet sudeda gražiai, nuneša iki kriauklės, padeda, padeko už maistą ir išeina. Ir man atrodo, kad tai yra normalu nemokėti už namų ruošos darbus. Yra pilna darbų, už ką galima mokėti. Išneš bambalius tos pačius užsidirbtų pinigų, tai jau yra jo, kaip čia pasakyti, darbas, jis turi juos paimti, nunešti, priduoti, pasimti kvituką, tą kvituką išsikeisti pinigus ir jau tai yra procesas. Aišku, jeigu ten kiekvieną dieną ateitų valytoja ir jis matytų pavyzdį, kad valytoja yra mokama už tai, kad pakloja lovą, na, tada gal ir galima mokėti tam vaikui už tą lovos paklojimą, nes vis tiek mokėtų valytojai. Bet kitų atveju tvarkytojai reikėtų pasitaisyti. Tai va, tai aš ne, aš labiau už tos buities darbus ne, bet yra pilna, ką gali mašiną nuplauti, aišku, ten žaidimo forma, kol kas visą tai vyksta, jinai tai nebus jau, gražiai nuplauta. Mašina, kai nuplauna, man tai perplauta, ne? Kol šlapia pakviečia, dar, žinai, dar pasidžiaugiam to gražumu ir pradeda džiūtina ir tu matai. Išsiurbt galima, wow. Ta mašina, nes jau vis tiek ten turi žeto nėlydėti išsiurbt. Mm-hmm. O tai nereikia, ne? Mokėt. Ar vis dėlto yra kažkoks, nu, vat, nes aš nu, visą laiką galvau, kad tikrai nereik, bet yra gal kažkaip, gal tokių vaikų skirtingų yra. Galvau. Taip negali pasakyti, juoda balta, mano mm-hmm. kolega ekonomistas Nerijus Bankiais, pavyzdžiui, jis moka už susitvarkymą, sako, rimtai. Man pigiau yra sumokėti, žinai, motyvacija. Tai čia tai pasakyti, yra įvairių tų šaltinių. Jeigu tavo vaiko, jeigu tau tinka, mes vėl ką kalbam, jis išsineš kažkokias vertybės, ar ne? Tai ką tu perduodi, ką tu nori skiepyti? Tai, pavyzdžiui, aš irgi pritariu. Už pareigas, kodėl aš turėčiau mokėti, man už maisto ruošimą juk irgi nemoka, ar ne, ar ten už namų tvarkymą tavo kambarys, tavo teritorija, ten kažkokie dalykai, bet irgi, jeigu tai yra ne tavo pareiga, na, pavyzdžiui, padėti broliui ruošti pamokas ten ar kažką padaryti, aš mokėčiau kitam žmogui, kuris ar neturėtų padaryti, ir tu įmiesi tą daryti, tai tikrai aš turiu mokėti. Ir man nelabai net patinka, kad numažinam tas sumas. Ne, jeigu gerai atlikai darbą, tai aš tau turiu sumokėti irgi, na, tikrai tiek pat, kiek mokėčiau ir kitam už tokį pat atliktą darbą. Mm-hmm. Bet čia jau yra susitarimo reikalas, tai jau nėra tavo pareiga, nėra vaiko pareiga prižiūrėti brolį. Ar ten ruošti namų darbus, ar, nežinau, palydėti ten per gatvę ar kažką. Ne, tėvų tai yra pareiga ir aš noriu, kad tu mano pareiga ar ten kažką padarytum. Kodėlgi nemokėti? Tai va, Reda, ar vyriausios dukros pareiga yra prižiūrėti mažesnius brolises? Nes dar kaip ir auklių turi, žinai, agentūrą, tai iš visko šia, kaip čia. Kažkaip man nereikia niekada taip, per daug sakyti, kad tu ateikit, pabūkit. Jie visi turi ir savų reikalų, ir kartu reikalų. Ir to labiau, kai jie keturi, jie būna ir po du, ir po tris. Nu, jie išsiskirsto visaip grupelėm ir ten kartu žaidžia. Bet jeigu mato, kad sesė verkia, jie prieina ir šiaip yra globojiški, tai man nelabai reikia va tokių, kad prieik ten, padaryk, pamokyk ar dar kažką. Bet ateity vis tiek nemanau, nes tai yra brolio sesės pagalba tau, už kurią irgi nu, nereikia mokėti. Ar mes prašydami brolio arba sesės pagalbos mokam jiem? Dar jeigu sumokėtumėm, gautumėm antrą atpliauską, nes sakytų, nu ką tu čia man moki pinigus, aš tau ne brolis, ne sesė, taigi mes esam tam, kad padėti vienas kitam. Gerų brolių, tikrai yra tų, žinai, kur, nu čia va vėl, ką įskiepini, kokius turi, tai užaugai taip ir. Bet man įdomu, kaip jeigu vaikui moki už lovos pasiklojimą, kaip kai jis užauga, ar ne, jau persikrausto į kitus namus, ką jis tada daro, nes jam nieks nebemoka, arba nebent savo žmonai, kokiai turi sumokėti, kad pakloja lovą. Nu čia vat vėl, kaip užaugęs, kiek finansų turi ir kokios galimybės turbūt atsiranda, žinai, čia vėl labai pasikeist gali, nes atrodo, va, turi pinigų, tai va, ar tai tvarkytojai moko, ar tam vaikui moko, bet tas vaikas užaugęs, jeigu taip negyvena. Nu čia motyvacijos klausimas, aš manau, jeigu tam vaikui vienintelė motyvacija yra pinigai. O gerai, už pažymius? Nu, kaip čia pasakyti? Nežinau, kaip tu galvoji? Man pasakė dabar, pažiūrėjau, ne, aš pinigus aš va, turiu šiandien sugalvoti, dabar dėl to su jumis ir pasitarsiu. Mano sūnus galėtų būti visiškas pirmūnas, bet jam trukdo jo skaitimo gebėjimai. Jisai sako, kad skaito labai gerai, kaip antrokas,
Bet, bet jisai skaito ir bando atspėti maždaug, kokia pabaiga bus ir dėl to, pavyzdžiui, matematika nukenčia, nes jisai tiesiog įsivaizduoja, kas buvo užklausta ir jisai nusprendžia kaip ir nuspalvina ne tuos rutuliukus, kur ten buvo parašyta gale. Ir sako, jūs turite būtinai sugalvoti motyvacinę sistemą, kad jisai pradėtų namie skaityti papildomai ir daryti. Ir aš dabar vakar sugalvojau, kad už 100 puslapių, jis ten turi dabar pasidaręs tokią lentelę, kur įrašo, kiek tą dieną puslapį perskaito, yra viena motyvacija ir už 500 yra tai jau tokia papildoma. Ir jis sako, kokia? Sakau, nu bus gera, žinok. Ir aš galvoju, kad tai neturėtų turbūt būti finansai. Tai finansai, nes galbūt... Aš pasakyčiau, jis tikrai pasakytų, kad jis turi kur anko taupo ir kur išleis, bet galvoju, bet va vėl kas. Taip. Ar taip, saldainis ir bus motyvacijas, bet aš nenoriu, kad skaitytų dėl saldainių. Ir čia va dabar taip, ne... Ar, pavyzdžiui, nupirktas daiktas, tai nėra tie patys pinigai? Nu, pavyzdžiui, nu matai, bet čia yra susitarimas. Tu tariesi su juo, kad jis turėtų daugiau įdėti pastangų. Mano vyras yra tikrai, nežinau, kaip lietuviška gera žodį pasakyti, bet angliškai man viskamba užklausinės, bet buvo jisai tokių gerų dalykų sutaręs su sunum, mes turim 3 sūnus, be mano žinios, sumokėjęs, išsisprendė, jie labai nenorėjo darželį eit. Mhm. Atsimenu, aš 2 sūnus turiu ir aš kai juos nuveždavau ir jie bus šitaip verkė, neįmanoma, aš išeinu visą po prakaitų, nuvažiuoju į darbą, negaliu atsigauti. Ir labai mane jie išvesdavo ir tada 4 dieną mano vyras sako, viskas, dabar vešiu aš. Jis nuvežė, paliko, išvažiavo, aš jam skambinu, kaip sako, nieko, 3 minutės, žinai. Ir tada grįžo tie berniukai, sako, kaip čia tos 3 minutės, kodėl mamai valandą, žinai, ten dar. Sako, tėtis davo po 5 eurus, žinai. Viskas. Va, pasakė, būsit stiprus, duosiu po 5 eurus, nueisim ledų suvalgyt, jūs išrinksit kokių. Paspaudė rankas, išsprendė. Tokia motyvacija suveikė, vaikai iki šiandien atsimena, žinai. Nesakau, kad nuolatos, bet tuo metu kažkaip jam suveikė. Nu, ar tai yra blogai, nežinau. Nu, ne, to ledų suvalgė atšventė, žinai. O tai gal ne pinigai, o ledai su motyvacija. Nu ir ledai, žinai, va, mes nueisim kartu, jūs išrinksit ledus, jūs nu juos nupirksite. Ir dabar būna, kad tikrai matom, kad labai pritrūksta motyvacijos kažkokios. Aš nesu fanė to skatinimo, žinai, tarsi norėtųsi, bet nu toks gyvenimas, žinai, mes irgi mėgstam piniginį paskatinimą. Aš tai galvoju, kad vis tiek reikėtų ieškoti kažko, pavyzdžiui, didesnio, ilgesnio ekrano laiko, ten, nežinau, kaip ribojamas tas telefonas, taigi jiem irgi labai norisi to. Galbūt tai kažkaip galėtų, žinai, paskatinti. Aš da vis dar laikau, tas mano antrokas vienintelis, turbūt mokykloje, kuris neturi ekranų. Turim vienintelį penktadienio filmuką. Ir aš labai džiaugiuosi, nes matau sportę, gerus rezultatus ir matau tų jo vienmečių jau kritimą žemyn, kurie dar buvo labai labai geri pirmoji klasė ir prieš mokykliniai. Tai va, bet jis nori. Tai va, čia gali būti. Ir šiandien va, telefonas duotas, nes turi vienas keliauti, tai jau matau, kad jau YouTube'as pajungtas. Nu va, čia ko, žinai, bet po biškį, nu aišku, čia turbūt. Bet taip, nu gerai, aš pagalvosiu tada, reiškia. Tas ekrano laikas tikrai motyvuotų ir čia turbūt jau neišvengiama ir čia jau aš dabar jau ant kažkokio principo einu, kad kuo jis ilgiau negali gauti. Nu, bet tu nori apsaugoti, normalumą. Nu, man kažkaip. Bet irgi čia tokia atskira tema, o kada tam vaikui išmokti, kaip teisingai išmokti, o galbūt reikia, nu, tą patirti. Galbūt ribuojant laiką, bet suprasti, kaip tai veikia. Tai kiti vaikai tai turi, jie turi bendrą kalbą. Čia labai daug dalykų iš tikrųjų. Aš suprantu, kad turi būti ribojama, pas mus namuose irgi yra ribojama, bet kad to reikia vaikam, mes šio laikiškai gyvenam. Pas mus visur technologijos, pas mus dirbtinis intelektas gali begalės dalykų padaryti. Tai manau, kad jie turi koją kojanį. Parašė man 4 klausimus šiandien. Dirbtinis intelektas. Taip. Nu, tiesiog pažiūrėjau, ką jisai užduotų, tada užduoda 10, sakau, dar, ir aš kankinau čia GPT. Čia su pusė versijos ar ketvirta? Čia GPT, tiesiog nežinau, įsivedžiu. Tai 3 su puse. Ir žodžiu, ir vinioja, žiūriu, ir be stabdžių galėtų būti. O kaip apie šeimos, pavyzdžiui, biudžetą, ar planuojate, nu, vat, nu, su vyru, ar planuojat, pavyzdžiui, visi kartu, kad susėdat ir vat, šį mėnesį... Jo, kaip aš ir sakiau, čia tikrai nesu pavyzdys, nes mes neplanuojam šeimos biudžeto. Yra pajamos, yra išlaidos. Ir kai aš jau turiu
mėnesio statistiką, ar ne, matau, kiek buvo pajamų, kiek išlaidų, kur buvo išlaidos, va, poro galim tobulą, sudėlioja viską už mane. Ir pasižiūri, viskas, aišku, aha, ten automobilis tie, galbūt biški per daug pravalgėm, nes jėm į kavinės ir panašiai, stabdom biški kavinės, kitą mėnesį bus, nu, daugiau namuose valgysim. Bet nėra taip, kad mes ten labai stipriai žiūrim tuos finansus. Aš sakau, kažkaip nesu visiška kontrolierė šitoj srity, nors esu labai schemų žmogus, apskritai mėgstu strategijas, planavimą, bet va čia pas mane nėra kažkokio super planavimo. Neįdėkta, matai. Ne, čia neįdėkta. Nes man va irgi programėlė viena, kurioje atveždavo maistą, kol gyvenau centre, dabar kaip išsikraustėm, lygiai 500 metrų, kur neveža. Ir, ir va, ir sutaupė mano, tu pradeda taupyti pinigus, nes aš valgdavau bent vieną maistą per dieną, kad man atvežtų. Ir kažkaip jau taip įpratęs buvo viskas ir dabar... 500 metų, nu nebent turiu eiti ir laukti ten už tos, prie tos ribos, bet nusprendžiau, kad ne, laikas, tai vat visai gerai gavosi. O kaip tą šeimos, vaikus įtraukti reiktų į šeimos biudžeto planavimą? Nu, idealiu atveju tai būtų gerai. Žinai, paskui 18 metys išeina gyventi ir neturi jokio supratimo, kiek kainuoja maistas, nes nemokamas buvo pas tėvus tas maistas, o kad jis užima didžiausią išlaidų dalį, tai studentam didžiausia nuostaba būna. Barakė, ne, kur. Jo, kiek kainuoja maistas, ar ne, ir sakau, kai nori išleisti, ką įdėti savo 18 metčiui, tai išmokyti 5 nebrangius sveikus patiekalus pasigaminti, tai tikrai labai geras būtų dalykas. Tai visur turbūt neįtrauksim ir vėl nereikia turėti lūkesčių tokių, nėra laiko, apskritai tėvai dabar, kaip pinigai, kažkur tie pinigai yra, juk ne grinais, kaip mano tėvai būdavo, tėtis parneša, padeda, mama parneša ir mama mano buhalterė medinius skaitliukus turėdavo su įkruvelės deda, aš matydavau čia į taupkasę, čia žodžiu, ten tam. Bet tau leisdavo matyti? Aš matydavau, kaip jinai dėlioja ir su skaitliukai skaičiuoja, žinai, tos žodžių dalykus, o dabar vaikai pinigų juk iš vis nemato, jie yra kažkokiose mistinėse sąskaitose, tėvai susitarė, kaip tie pinigai vaikšto, ne, tai jiems tikrai gali kažkaip atrodyti, kad kažkas vyksta virtualiam pasauliu, labai sudėtinga susigaudyti, tai tikrai reikėtų jiems parodyti. Mes mokame mokesčius, mokesčiai mokame taip, planuojam kelionę, žiūrėk, planuojam tokį dalyką, tavo gimtadienis, žinai, planavom išleisti tavo gimtadieniui ten 200 eurų. Ką tu galvoji, tortą kepam ar perkam? Kiek tai kainuotų? Paskaičiuokim, žinai, ten laiką įskaičiuoti. Animatorius 80 eurų. O gal geriau patys sugalvojam žaidimo, o tos eurus atidedam tavo tam, pridedam prie tavo dovanos. Tokie dalykai, jie yra, vat tai apie ką aš kalbu. Ne specialiai, bet įtraukiam. Jis turi žinoti, jis turi suprasti, jis turi matyti, kad mes ten, žinai, visas išlaidas pajamas, tai turbūt ir su vyru žmona neaptarė iki galo tuos dalykus, bet didesnius pirkinius planuojam. Labai gerai pasakyti, kad vaikai girdėtų, kad mes savo kažko irgi dabar, sakykime, ar ne, prioritetas yra vienas. Nes dažnai vaikai sako, jūs savo tai leidžiat, o aš tai negaliu, ar ne. Nu, tai aš irgi savo ne viską galiu, nes... Pirmas ekonomikos dėsnis, kurį išmoksta vaikai, yra, kad nori neriboti, o pinigai riboti resursus. Ir vat suka ir suaugia žmonės visą gyvenimą galvą, kaip neribotiems norams tos ribotus išteklius paskirstyti. Ar ne? Ir va šitos diskusijos, aš manau, yra labai gerai žaidybinės situacijos, kuo vyresnis vaikas, tuo labiau. Ir iš tiesų tyrimai ką rodo, kad su mažais vaikais mes daugiau kalbam apie pinigus. Kuo jie vyresni, tuo daugiau duodam, bet kalbam mažiau. Tipo, neva jau jie supranta. Kodėl mes galvom, kad jie supranta, čia tipo mokykla kažkas? Nu, mokykla, draugai, internetas išmokys, žinai, maždaug čia yra jau nebe mano kažkokia. Bet čia klaida. Klaida. Klaida, iš tikrųjų klaida, nes sudėtingėja iššūkiai. Aišku, jie nelabai jau ir nori su mumis kalbėtis, aš paauglius tris turiu, tai tikrai ne pirmas pasirinkimas su mama, jie ir mano knygų neskaito. Sakė, yra kitų šaltinių geresnių, tik tokia, žinai, kurie papasakoja. Tai va gera proga aptarti, o kaip tu žinai, kad tas žmogus, kuris... Visai nesenai mačiau, kad pasakojo, kad aknę reikia gydyti, skutant odą, žodžiu, tik tokia, kažkas tai. Sakau, nu, ar tu įsivaizduoji, kad tai gali būti tiesa?
nes tada turbūt visi taip ir gydytų aknę, ar ne? Net tokio lygio galima rasti patarimų, tai pinigų sfera irgi tas pats, bet apie tai kalbėtis visai gerai. Šiaip kalbant apie gimtadienį, prisiminiau tokį dalyką vaikystėj. Mums tėvai leisdavo rinktis. Sako, arba duodam ten 100 litų ir tu tiesiog nešventi to gimtadienio ir pirka tu nori, arba mes tau padarom gimtadienį ir, žodžiu, bet tada negauni jokių dovanų, nieko, tiesiog čia dovana yra tau gimtadienis. Ir aš prisimenu, aš visada rinkdavaus gimtadienį, o mano brolis visada pinigus. Ir aš visada išloždavau 2 gubai. Taip. Dėl to, kad tu švesdamas gimtadienį, gauni daugiau negu 100 litų ir dar gimtadienį apturi. Mhm. O, pavyzdžiui, brolis... Ja. Čia ir dabar norėjo, žinai, kur čia jau investavimas. Ar čia jau investavimas. O jeigu nieks neteis, pažiūrėjau, ar kad mes per mažai. Nes mes taip darom gimtadienius, nes mūsų vaikams yra, mūsų dovana yra gimtadienis ir žino sumą. Nu, ta prasme, įsirenka vietą, mes aptariam, kokia tai yra suma, mes turim paskyrę visą laiką gimtadienį sumą ir jeigu ta vieta yra brangesnė, tai tada neišeina ten tų tam tikrų vaišių ir nu, viską, kad būtų visiems vienodai ir neišleidžiama daugiau. Ir irgi yra visą laiką pasiūlymas ir tie vyresni paprasme, kaip čia, čia rinktis, reiktus. O palauk, o kiek galės ateiti į šitą? Ir sakau, dabar ten su VR akinės, nusakau, tik 10, nes negalės daugiau žaist. Pasiskaičiavo, kad vis tiek tiepa, yra geriau, kad ateitų. Na, tai va, tai mes irgi, nu tai toks ir yra, ne, irgi kažkoks bendras sutarimas ir jie lygiai taip pat gali, bet aš nežinau, pinigus dovanot, čia vis tiek yra gerai. Nu dabar turbūt kitaip niekas tai. Nedovanoja, tik vokeliai, nežinau. Ko tai moko mūsų vaikus? Išsirinko, ko nori. Tai va, ko, nes mano, pavyzdžiui, sūnus šiemet pirmą kartą parašė draugam, pasakė, kurie ateis, kad jis nu, norėtų bokelį, nes yra dalykų, ten, žinai, man 4 ačiū jūs nepadovanosit, jis sako, ir, tipo, ir jisai susakęs taip. Ir sakau, tai nefainai kažką gaut, kažkokią staigmeną, man šiemet sakė, ne. Nu, lietuviai mes labai labai pragmatiški, suaugę žmonės irgi nebeliko kitų dovanų, nei vestuvėm, nei gimtadieniams, nei kažkam. Ir kalėdų geidžiamiausia dovana Lietuvoje yra grinėjai pinigai arba prekybos centro čekis. Tai... Nu va šita taip, man atrodo, tos kalėdos norėtųsi, kad liktų... Jo, vienintelė, to, nu, va, kur tikrai. Galvoju, ten jau im per tą gimtadienį, nu gerai, gal ten kažkas, bet per kalėdas taip atrodo norisi to senelio išpakuo, taip. Išpakuo į čekis. Kitas čekis. O vat pakalbėjom apie, kad internete visokie dalykėliai kalbat apie tai, kas, nu, kaip ten, kažkas yra pasakęs, man atrodo, man Jūratė, kad nemokamų dalykų internete nebūna. Tai kalbat apie tai. Taip. Nes aš, va, matai, dar toks esu, dar labai, dar iki ekranų nedėjom, tai aš nežinau, nešnekam kol kas, bet... Jo, kalbam, yra tikrai visokių siaubūnų ir toj pačio YouTube'ai, kur du pasižiūri, ką jūs ten žiūri, ten žmogus tiesiog iš toleto kažkokią galvą kyšo, ten kažką nedaro, ir visi žino tą personažą. Tu žinai. Jo, man rodė. Ir visi žino tą personažą, ir ten visi... kas ten tok, nu, bet vat yra kažkas ir aš tada visada kalbam, sakau, o ką tu čia gero, matai, sak, man tiesiog linksmas, kuo tau nebaisu, nes ten iš likščių dalykų, sak, baisių, sako, ne, nebaisu ir sakau, gerai, bet pažiūrėkim ir visada, aišku, šiek tiek nuvedu į geresnį turinį ten, o gal mes galim pažiūrėti, ten, pavyzdžiui, anglų kalbos yra nuostabių tokių, kur tiesiog mokosi anglų kalbos, bet ten to pradžiūrėjau. Ir žiūrėjimo yra, ir to veiksmo yra, bet ir gali tiesiog pats įsitraukti. Aišku, kažkiek laiko pabūna, vėl nueina į tą savo klystkelės, pavadinkim. Bet aš nuo to, neapsaugosiu. Taip, aš kalbuosi, taip sakau, kiek ten įeina jos tą galvytę, nežinau, abiem. Nes tiek Vytis jau turi, jam yra 6. Turi tą pusvalandį vieną kartą per savaitę. O... Kaip mažai atrodo. Jo, bet jisai labai jau ten laukia ir jis žino sekmadienį, mano laikas telefonu. Tai va, tai ir dukrytė lygiai taip pat. Jeigu įeinu į kambarį, kažką netaip žiūri, trumpam perjungia kažką kitą, bet tai nėra, kad slėptų nuo manęs, nes aš irgi kalbėjau, sakau, kam tu slėpi, aš žinau, kad tu tą žiūri, nu, suprantu, gal tai nėra super malonu, bet nu, suprantu, kad tau tai įdomu.
Ir jinai sako, ne dėl to, sako, aš noriu, kad tu tiesiog neįsižeistum. Ir jinai išjungi tarsi. O kaip su tais pačiais sukčiais, pavyzdžiui, ne? Reikia, nes jų yra, nu, vat, ir kalbėjom, ir tie vaikai gali papult lygiai taip pat, ane, ant jų. Aišku. Paaugliai, tai labai yra pažydžiami iš esmės, nu, ne tik, nu, paaugliai labiausiai gal jau, jie vis tiek ir tėvai mažiau jos kontroliuoja, ir atsiskaitimo priemonės jie turi, ir nuo 16 ten tikrai jau ir visiškai kaip suaugę gali elgtis ir pirkimus daryti ir panašiai, tai būna ir siūlo, pastebit ar ne, turbūt būna tokie labai geri darbo pasiūlymai, tau nieko daryti nereikės, praktiškai nieko mokėti nereikės ir labai geri atlyginimai, tai socialinėje erdvėje dažnai mirga tie pasiūlymai, tai dažnai būna, kad tau tiesiog reikės duoti tavo kortelės numerį ir per jį bus išgrįninami pinigai. Ir tokiu atveju tu tapsi pinigų mulu ir bendrininku ir tave įtrauksi į tokią schemą, kad paskui, žinai, tai bus ir baudžiamoji atsakomybė. Tai tikrai mes visi galim papulti ir tikrai tokių matau situacijų, kurios neleidžia bejoti, kad čia tikrai nėra kažkokių kaimų, žinai, žmonių, kurie telefonu kažkada ten arba atiduoda pinigus atėjus. Labai protingi žmonės apsigauna ir investuoja ir ne po kartą, nes tie sukčiai vėl, aš nupiešiu tokį truputį paveikslą, kuris man irgi pačiai atvėrė akis. Prieš porą metų mes visi gaudavom daug skambučių, tokių rusiškai kalbėdavo, latviškų numerių skambindavo. Ir tada buvo, policija rado ir Latvijoje rodė per televiziją, aš mačiau, kaip sukčių biuras atrodo. Tai buvo biuras, toks pat, kaip mes bankė turim biurą. Stalai, žodžiu, žmonės sėdė kostiumuoti prie kompiuterių ir jie eina į darbą nuo ryto iki vakaro, žinai, ten buvo gal 100 žmonių paimta. Tai galim įsivaizduoti, tokių biurų yra daug. Ir jie renka apie mūsų informaciją socialinėje erdvėje, užtat būna labai tikslus tie išėjimai, tie romantiniai sukčiavimai įvairūs, ar ne? Ir jaunimas, ir kuo toliau tai bus sudėtingiau. Tikrai, nes ir dabar ten su tuo paštu, kad pasimti siuntinį, ten suvės savo duomenis ir buvo, ant tiek įsivažiavo tie sukčiai ir taip profesionaliai, kad nu atrodo taip, pavyzdžiui, man turėjo ateit siuntinys, iš kur aš žinau, kad tai tikrai nėra kažkokia nuklasta ir jau dabar toks netgi atrodo reikėtų skambinti tą LP Express, ar čia tikrai mano siunta ar dar kažkas. Nes visiškai normali žinutė ateina tau, kad va, tai yra siuntinys ir ten paspaudi nuorodą ir toliau, žodžiu, veikia savo reikalus. Kaip, o tai kaip, kaip apsaugo tos tada vaikus, nežinau, jau nekalbu apie save, nu, bet jeigu apie... Žinai, nu, ir mums, ką daro sukčiai, jie nori, kad tu priimtum sprendimą labai greitai, dažnai, ir jie gazdina, kad jeigu tu kažko nepaspausi, prarasi pinigus, siunta, ten paskyra, ten kažką, ar ne, tai gazdinimas visą laiką yra ir greitis, jie nori, kad tu atliktum, kad tu nepagalvotum, tai ir savo, ir vaikui reikia pasakyti, nu, žinai, ateik pas mane. O pačiam reikia savo pasakyti, nu gal aš paskambinsiu, arba nu, aš nedaryti to greito sprendimo tokio, vat, su pinigais jisai labai geras yra, vis tiek palaukti prieš perkant ar ne, pasitarti, pagalvoti, nu jeigu tau skirta tas pasiūlymas nuostabus, bus jis ir rytoj. Tai vat neskubėti, pasitikrinti, jeigu kažkokia parduotuvė vaikai perkasi elektroninėse parduotuvėse, žaidimuose, įvairiuose, ar ne, tai pasižiūrėti, ar iš vis yra, ar įmanomas tą parduotuvę kažkaip kitaip susisiekti, yra jos telefonas, adresas, ne tik ten socialinė paskyra, ar ne, pasigūglinti Siri, turbūt vaikai klausia, nežinau, nebegūglina jau niekas. Bet netgi tiek yra profesionalių, kur atrodo tobulas puslapis, yra viskas, yra ir kontaktai nurodyti, ir atsiliepimai, ir viskas yra, bet tu tiesiog perki prekį, kurios tau niekada neatsiūs. Tai va. Taip, mano ausinės kol kas keliauja. Keliauja, ne? Ja. Nu, labai geras pasiūlymas galbūt irgi labai gera kaina kokia. Labai gera kaina. Nu, va, ta labai gera kaina irgi jinai gali uždegti. Pasitikrint reikia nu, tų pačių prekių kainas kitur turbūt, žinai. Nu, man patinka, kad tu eini,
kad tu eini, tu ieškai įsidaikto, tu susirandi svetainę, ar ne, tu prie jos prisijungi, ne tau atsiunčia, ne tau išmetė prisijungimą, ne tau skrolinai ir staiga, oi, nuostabus ausinių pasiūlymas ir tada aš paspaudžiu. Bet aš jau susiradau, aš tada didesnė tikimybė, kad aš nueisiu ten, kur aš noriu nueiti. Okay, nu va, gal. Beje, iš tikrųjų turiu patarimą dėl socialinių tinklų, nes dažnai vogia paskiras būtent tuo principu, kad naudotis kortelės duomenim. Aš kadangi dirbu Vieną rytą atsikėliau ir žiūriu, Azijos bikinį paremiau. Štuka 300. Oho. Čumbumšt. Taip, nu, dabar jau atsirado apsaugos trigubos, žinai. Bet ir tai kartais nepadeno, nes aš dirbu su socialiniais tinklais, administruoju verslam, nu, va čia daug darbų darau, ir administruoju verslam puslapius, ir esmė yra tokia, kad žmonės palieka savo duomenis ir jų nesaugo. Šiaip, jeigu jau nuspirkot reklamą, davė duomenis, baigės reklama, iš kart juos ištrinat. Niekada nelaikyti jokių bankinių duomenų savo socialiniuose tinkluose, nes tai yra tobulas kelias iškart pavokti jūsų paskirą ir nusirti visus pinigus. Ir jie ką daro? Jie už tuos pinigus vat, perka reklamas tam, kad iš feikinių puslapių nusipirktų žmonės prekes. Ir jie taip suka ir trigubina, keturgubina savo pinigus ir va taip paveikia. Čia. Va, tokia gera nata. Tai čia koks mokslas, čia daug kas gal norės tuo šitais dirbti, žinai. Taip, o dar dirbtinis intelektas ateina. Ateina, ne? Tai iš tiesų visai netrukus, jis balsą jau labai gerai atkartoja. Tai, žinai, jeigu tau skambina kažkas ir telefonu sako, pervesk man pinigus, tai tikrai nebūtinai tavo žmona. Labai greitai bus ir jau specialistai sako, kad reikia susigalvoti kažkokius kodus, žinai, kuriuos šeimoje mes vis tik paklausėm, nu, pasakyk man kažkokį žodį ten ar kažką, kad aš tikrai žinočiau, kad čia tu. Išprotėsiu, nu... Taip. Aš būsiu tau, ką. Nereik taip galvoti. Gerai, ne, susigalvosiu, jau dabar iškart susigalvosiu, grįžęs jau net. Visai šeimai paskui. Visai šeimai, jo, kokį nors. Bet kaip ir kad to kodo pada nepagauti. Nu, bet, žodžiu, reikia domėtis, iš tikrųjų, turbūt neatsilikti nuo visų šitų dalykų. Dar vieną noriu apie skolas. Ar va, kaip pritrūksta, pavyzdžiui, žinai, mėnesio galas, ar ir pritrūksta biški? Ar skolinės iš vaikų? Ne, man tai yra labai toks, aišku, kai ten sako, vat, galima ir uždirbti vaikų iš to, ar ne, pasiskolinai kažkiek iš vaikų, ir ten gražini su palūkanom ir daugiau, aš nežinau, vat, ant kiek jau turi būti tikrai šikna, kad pasiskolinti iš vaiko pinigų, bet, nu, niekada nežinosi, galbūt ir teks, kol kas neteko, ir aš dėl to dėkinga visą tai, bet kol kas ne, mano nuomonė yra, kad nu, reiks saugot, nežinau, mokyt kitų investavimo būdų, bet tai vis tiek yra šeimos pinigai. Nu, ir tas toks iš vieno į bliūdo į kitą. Tai va, ir kai ateidavo tie vaikai į finansinio raštingumo pamoką, sakau, kas antras vaikas didžiausių liūdesių kalba, kad tėvai pasiskolino, arba brolis vyresnis pasiskolino ir neaišku, ar jie čia gražins, arba sako, kad nu, jau pas tave bus sąskaitoj, kai tu turėsi ir tiesiog įdėsim ir dažnai vaikams norisi tą tikrą turėti, negauna ir jie ten tose pamokose man pasakojo kaip savo didžiausią nuoskaudą. Tipo, tai yra didelis skausmas, nors jiems ir gražina, bet jie vat, atsiminė kaip didelis skausmas. Ką reikia su vaikais apie skolas kalbėti? Nu, tikrai, aišku, pinigai mums yra labai svarbus, labai intimus dalykas. Užtat ir nenorime apie juos kalbėti, nes, nu, žinai, čia svarbu man, nu, tai yra, tai dalis manęs, mes, kad ir tai nefaina, man nepatinka, bet tai dalis, nu, kai kurių ir pasitikėjimo, ir statuso, ar ne, ir mes labai su tuo esam smarkiai susiję, ir tai yra svarbu, ir vaikui yra labai svarbu. Mano vaikai verkia, kai litus eurus pakeitė, nes sumažėjo 3 kartus, jiems atrodo jų pinigai. Tiesiog verkia, tiesiog atsisėda, aš bandžiau visai paaiškinti, kad tu galėsi vis tiek nusipirkti tiek pat, bet jam sumažėjo. Ir tikrai tai yra jautru ir nu, labai, sakyčiau, negerai yra neatiduoti tų pinigų. Dažniausiai tėvai pasiskolina, nu, žinom, grinų neturim. Tai va, ten... nu čia tas apie grinus, taip, nu, taip pareikia, taip, nes vaikai taip, tikrai turi tų grinų. Ir tada prie... man atrodo, tas 20 eurų, nu, kažkada atiduosiu, taip. Bet tai yra tikrai svarbu. Tai yra svarbu ir aš
manau, kad nu, būtinai atiduoti reikia tos pinigus. Taip, kaip paėmė, taip ir atiduoti ir padėti. Nu, man atrodo, mes girdėjom, kaip tai skausmo sukelia. Daugiau padėti, nu, tai kad tik neskaudėtų. Nes mano irgi verkia vaikas, kai centus pakeičiau į eurus. Tuos rudus. Sakau, duok, aš tau iškeisiu, sunešę ir dar daugiau padėjau. Tik tiek. Ir taip buka, žinok, nesukau, dėl. Gražiuk man tos, aš jau išnešiau, pakeičiau prastu. Aš atsimenu, kaip neverkia, dieve, tu man. Oi, buvo gražu žiūrėt. Nu gerai, tai pabaigai, po kokį nors patarimą. Dieve, aš jau dabar įsigandau to dirbtinio intelekto ir viską, bet kažkokį patarimą. Viskas gerai, žinok, dirbu ir su dirbtiniu intelektu, kadangi tai labai, labai artu yra su socialiniais tinklais, nu aš jeigu nedirbčiau su dirbtiniu intelektu, būčiau biškiai, nu, atsilikčiau nuo to, kas vyksta, tai nieko jis nei atims darbų, nei kažkaip labai išgazins. Tai yra nuostabus įrankis iš tikrųjų padaryti darbus greičiau ir kokybiškiau. Bet aišku, mums dar reikės jį gerokai įvaldyti, juo teisingai pasinaudoti, bet to jis jau dabar turi daug apribojimų, jis neduoda domenų tam tikrų ir, žodžiu, viskas bus gerai, išmoksim tuo dirbtiniu intelektu naudoti. O su vaikais duoti patarimą? Jeigu turi auksinį tokį, žinai. Duoti patarimą. Aš tai nežinau, iš savo pusės tikrai siūlyčiau tevam nemokėti už lovos pasiklojimą, nes tikrai esu girdėjus nuostabų sakinį iš Viktorijos. Jeigu jau sumokėjot už lovos pasiklojimą, vaikui skrenda pinigai iš dangaus. Bet jeigu jūs nenorit, kad skristų tie pinigai ir jie išmoktų jais naudotis, tai aš siūlyčiau mokyti ir kitus būdus, kaip galim užsidirti, kaip galim po truputį investuoti, kad ir su tais stiklainiais. Bet išmokit vaikus, jie tikrai padėkos suaugę, kad jie moka jais naudotis. Jūratė. Nu, aš tai turbūt tik pridėsiu, kad kokia yra mūsų tėvų turbūt svajonė ir atsakomybė. Tai yra, kad vaikas suaugęs, kai jis jau galės palikti mūsų namus, jis išeitų, žinai, tvirtomis kojomis, gebėtų savimi pasirūpinti, būtų saugus ir tikrai sėkmingas. Mes visi to norim ir tėvai, ir mokytojai turbūt, ir visa visuomenė. Tai nenutiks savaime. Tai nenutiks savaime ir kalbėtis apie tai, diskutuoti, kaip ir apie kitus dalykus, mažinti tų tabų temų, nieko jos gero neatneša, kažkoje stigmas kuria. Tai kalbėtis atvirai, suklydus pasakyti, kad suklydau, man tai yra kaip ir kitos gyvenimo temos, aš labai noriu, aš tiesiog tikrai turiu savo tokią svajonę, kad tai taptų normalia pokalbių tema tarp vyrų, žmonų, draugų, bendradarbių, vaikų, tėvų. Nieko čia nėra gėdingo, uždirbti yra nuostabu, leisti pinigus yra nuostabu, būti saugiam yra labai gerai. Tai mano toks būtų patarimas tikrai neslėpti po lovą, po kilimu ir drąsiai. Ir koiniai neslėpti. Ir aš va šiandien ką supratau, kad traukti iš koinės ir po truputį investuoti, domėtis, nes tik besidomint ateina tam tikri dalykai. Ir ne, mes neseni, kad ir atrodot. Ir galvojat, mes galim visko išmokti ir niekada nevėlu mokytis. Tai jeigu jau praleido mūsų tėvai, tai dar galim mes vis pasivyti ir duoti savo vaikams. Tai ačiū, kad atėjot, pasidalino, tikrai buvo smagu, gavosi ilgiau, nei man čia liepė, kad gautųsi. Nepykit, bet turėjom ką pašnekėti. Tai ačiū dar kartą ir iki kitų, tikiuosi kartu, nes yra dirbtinį intelektą ir apie paauglystę turėjom. Ačiū, iki. Apsaugokite mažylio odą su švelniomis Veleda priemonėmis kūdikiams.